Sveiki, šiame video jūs sužinosite, kaip greitai pagaminti skanų picos padą. Mums reikės 3 nedidelių padukų miltų, 1 pakelio tirpių mielių, šaukštelio druskos, šaukšto cukraus ir 2 šaukšto aliejaus. Taigi, sumaišykime visus ingredientus. Štai ir sumaišime visus ingredientus. Pats laikas viską rankomis suminkite. Tešlą reikia minkyti tol, kol nebeliks prie pirštų. Taigi, tešlą matome trilimpą prie rankų, reiškia, reikia minkyti dar truputėlį ilgiau. Taigi, visas tešlos minkimas baigtas. Dabar telieka suformuoti picos padą. Imame maždaug pusę tos tešlos, kurią pasigaminome. Dedame ant miltuoto paviršiaus, paimame miltuotą barčelą ir stengiamės padaryti kažką panašaus į rutuliuką. Stengiamės kočioti kuo ploniau. Dabar, kai turime jau kažką panašaus į gerą picos padą, reikia dar truputuką jį papildomai suformuoti. Žinoma, nepadarysiu to taip gerai, kaip tai daro patyrę italų picų kepėjai. Ranką mums reikia dėti ties picos pado centru ir leisti šiek tiek jį pakreipyti į vairias pusės, kad sunkus picos kraštai nusvertų ir ištampytų vidurį, kad jis būtų dar plonesnis. Taip, maždaug į vieną, dabar į vieną pusę, į kitą pusę. Į vieną pusę, lietai sudame į picos padą, į kitą pusę. Į vieną pusę, į kitą pusę, apverčiam vėl kartuom tą patį, kad picos kraštai įsitemtų, nes vidurys turi būti plonas. Galima patlikti ir tokių smagių dalykėlių, kaip picos pasukimas. Išmeskime picą į orą ir leiskime jai suktis, kad iš centrinė jėga ištampytų picos kraštus ir taptų dar apvalesnės formos. Ir turime picos padą. Picą apdėkite savo pasirinktais ingredientais ir kepkite nuo 15 iki 18 minučių 190 laipsnių temperatūroje. Žinoma, laikas gali priklausyti nuo to, kokius ingredientus uždėjote ant viršaus, tačiau tai rekomenduojamas laikas. Ačiū Jums uždėmesi ir iki.